Man už nugaros yra vienas iš penkių geriausių lauko tinklinio aikštelių Lietuvoje. Tai mūsų tinklinio bendruomenė yra labai stipri, labai aktyvi, turim labai daug gerų tinklininkų. Ir problema buvo tame, kad tai yra tik sezoninis sportas, tai yra vasaros metu. Taip aplinkybė susiklostė, kad šiemet mes iš socialinės apsaugos ir darbo ministerijos žinios perėmėm obelių vaikų namus. Šalia vaikų namų buvo ir sporto salė. Ir kad ją tinkamai išnaudot, gimė idėja padaryt ten uždarą smėlio tinklinio aikštelę. Kadangi šalia yra ir obelių gimnazija, kuri turi taip pat sporto salę, tai dvi salės greta jos realiai būtų tuščios, neišnaudotos. Tai mat ir padarėm obelių vaikų namų salėje, buvo išimtas grindis, pripilta smėlio tinkamo tinkliniui. Įrengta ir jau šį sezoną, va, nuo rudens, kai oras atvės, mūsų tinklininkai galės važiuoti tenai ir žaisti ten tinklinį ant smėlio ištisą sezoną. Galimybės tinkamai sportuoti smėlyje visus metus sportininkai turi vos keliose vietose šalyje. Jau šį rudenį tokia veikla startuoja Rokiškyje. Patalpos jau parengtos. Anot rajono vadovo bendruomenės dėka Rokiškį žinomas Europos tinklininkams ir tai būtina išnaudoti. Būtent čia vyksta ir tų Europos šalių čempionato etapai ir mes pretenduojam kitais metais daryti Europos čempionato etapą. Mes turėjom viltį šiemet suorganizuoti, bet aišku sutrukdė tą dalyką pandemija, bet neatsisakom kitais metais tą padaryti, mes konkuruojam su Klaipėda. Tai manau, kad galim klaipėdiečius įveikti šioje srityje. Atsiranda tokia ir perspektyva į priekį. Ieškot trenerio, profesionalaus trenerio ir daryti užsiėmimus vaikams būtent ištisą sezoną per sporto centrą. Rytų Europa čia suvažiuoja jau 3 kartus, 14, 17 ir 19 metai buvo. Šiais metais būtų buvę pasaulio vienos žvaigždės, nes kadangi mums suteikė tokį šansą, praeitais metais mes daug svarstėm su Lietuvos tinklinio federacija, nes kadangi mes esam tikrieji Lietuvos tinklinio federacijos nariai ir su CEVO, tai yra Europos konfederacija ir pasaulio tinklinio federacija. Ir mus įtraukė į galimybės tas, kad mes galim surengti vienos žvaigždės pasaulio vieną iš etapų Rokiškyje. Kadangi 15 metų jau čia mes puoselėjom paplūdimio tinklinį, gal galima sakyti ir 20, taip? Ir mūsų irgi buvo vienas iš tikslų, kad būtų ir salės, kad mes tai ne vien tik vasarą, bet ir žiemą galėtume treniruotis ant smėlio. Kad ir vakar vakare, čia aš taip grubiai primečiau, tai visi pilni aikštynai, ar teniso, ar tinklinio kortai buvo virš 100 jaunimo ir visi sako, kaip būtų gerai ir žiemą sportuoti ant smėlio. Nes salė tai ir kojų sanariai, ir nugaros stuburas, taip toliau yra kieto, o smėlis tai yra pats, sakyčiau, vienas iš sveikų sportų.